puikūs pralaimėjimai. Sveiki gyvi, aš Gintaras Gimžauskas ir čia laida Puikūs pralaimėjimai. Šį kartą laidoje vieši verslininkas ir knygos 500 dienų su Saudo Arabijos princu autorius Tomas Kriščiūnas. Prieš pradedant pokalbį su juo noriu priminti, kad šią laidą galite ne tik išgirsti radijo imtuvų pagalbą, bet ją pamatyti arba klausyti užsukus į žinių radijo interneto svetainę adresu ziniuradijas.lt arba pasinaudojus žinių radijo programėle, kurią rasite Apple Store ir Google Play parduotuvėse. Na, vėliau šią laidą, kaip ir kitas žinių radijo laidas, rasite žinių radijo archyve bei YouTube platformoje. Taip pat puikius pralaimėjus galite klausytis ir Spotify platformoje. Na, o dabar galima ir pasisveikinti. Sveiki, Tomai. Labą dieną, ačiū už pakvietimą. Ačiū, kad atėjot. Kiek žinau, buvot kurį laiką per patį piką Saudo Arabijoje ar Bahreine? Bahreine. Per COVID-o, taip? Taip. Kaip ten viskas atrodė? Aš skridau kovo 8, norėjau pasižiūrėti F1 Formulės 1 varžybas, kurios buvo numatytos kovo 22. Ir pasidomėjau ir kaip sistemą žinau, ten visgi beveik 2 metus dirbau, gyvenau. Ir pakankamai gera medicinos sistema. Tai kaip ir parodžiau pasitikėjimą, kad aš tikiu, jeigu kas nutiks, tai kad gausiu pagalbą, o labiausiai, aišku, tikėjausi, kad nieko nenutiks. Va, ir tik tai nuskridus buvo atšaukti visi skrydžiai, visos varžybos, o man tai liūdniausia, kad buvo atšaukti madžlisai, kurie, nes netrukus prasidėjo Ramadanas, ir jo aš pirmai savo metais bijojau, nes galvojau, kad viskas sustoja, visas gyvenimas, žmonės tik tai meldžiasi, niekas nebevyksta, o sužinojau, kad viskas atvirkščiai. Puikus metas pažintims, verslo pažintims, tiesiog šiaip draugiškoms pažintims, pristatyti savo šalį Lietuvą. Bet šį kartą taip nepavyko. Šį kartą ne, tik tai nuvažiavus dar 2 savaitės veikia restoranai. Tai dėl to, kad žmonių srautas su Saudo Arabija iš karto buvo uždarytas susisiekimas, yra tiltas iš Bahreino į Hobartą. Ir tiltą iš karto uždarė, o Saudo Arabija Bahreine sudaro, nu, aš taip spėčiau, apie 70-80% turistų. Ir aišku, tai yra didysis ir galingasis brolis ar partneris, kaip mes pavadinsim. Ir Bahreino ekonomika, kaip ir visų kitų Golfo įlankos šalių ekonomikos, labai stipriai priklauso nuo Saudo Arabijos ekonomikos. Tai viešbučiai darė labai geras, iš tikrųjų gerus priėmimus, geros buvo kainos, bet praėjus porai savaičių vyriausybė išleido nutarimą, kad visi susibūrimai draudžiami. Bet Bahreine buvo iš kitos pusės pakankamai laisva, galima išeiti vaikščioti, tik tai kaukės po to buvo priimtas nutarimas dėvėti ir lauke. Taip pat prekybos centrai veikė, tik tai nebuvo galima prisėsti. Taip, kad aš ir žodžiu, žalėjau maudytis. Sustojo gyvenimas, bet ne visai. Ir mes taip pradėjom nuo jūsų užstrigimo tokio savotiško Bahreine, bet galbūt daug kas nežino, kodėl jūsų Saudo Arabija ir Bahreinu esat susijęs. Ir viskas prasidėjo iš seniau, kada jūs savo kelią pradėjot kloti į verslą, paskui tas verslas nepasisekė. Gal nuo to pradėkime, ar ne? Kiek žinau, iki žengimo į verslą dirbot samdomą darbą. Taip, ir labai gera, ne taip kaip kartais nugirsti, kad geras, bet aš buvau DHL International Lietuva pardavimų vadovas ir netgi turėjau sutartį tapti įmonės generaliniu direktorium, bet taip mane traukė verslas ir taip aš norėjau jame pasiekti. Dabar aš, kai pradėjau rašyti knygą, man tai buvo labai
geras žingsnis atgal suvokti ir dėja, bet matau, kad ir dabar žmonės, jauni žmonės daro panašias klaidas. Ir baisiai aš norėjau į verslą. O kodėl jūs norėjote į tą verslą? Geras klausimas. Tada man atrodė, aš greičiausiai, aš taip kaip suvokiau, galvodamas, kodėl, labai geras klausimas, aš tiesiog norėjau įrodyti, kad aš galiu, kad aš pasieksiu, aš klausiau visų tų pseudo mokytojų, koučerių, siek savo svajonės, ir knygoje neturiu ir atskirą skirsnį parašęs, kad nesiek savo svajonės. Ir nėriau tiesią galvą, irgi tikėjau, kad reikia greitai vienu ypu užkariauti Lietuvą, užkariauti Baltijos šalių rinkų ir nėriau. Koks jūsų verslas buvo? Mano verslas, aš pradėjau nuo kavos aparato ir kavos pupelių, nuo valgomųjų ledų gamybos ingredientų ir įrangos vitrinų. Ir tada pasinėriau į kavinių ir restoranų verslą, nes pajaučiau, kad galiu dar daugiau. Ir vienu metu netgi buvo iš viso 15 prekybinių taškų. Visose dažniausiai tai buvo prekybos centruose. Vadinosi Cafe Rosso arba Sushi In, Pilies sriuba, tų pavadinimų mes buvom prikūrę, kaip anglai sako, you name it. Mhm. Ir kavinės bei kavinukės buvo, nu, turbūt vos ne visose didesniuose prekybos centruose. Kodėl būtent tokią verslo nišą pasirinkot? Nes tai yra gana sudėtingas dalykas. Tai yra be galo sudėtinga ir aš taip galvoju, kad aš vat, būtent dėl to, kad žmonės dėl ko dažniausiai tai pasineria ir tai vis tęsiasi. Aš vis pražingsniuoju Vilniaus senamiesčių, Kauno senamiesčių ir matom, vieni atsidaro, kiti užsidaro, atsidaro, užsidaro. Dabar aš jį vadinu emociniu verslu, nes atrodo gražu, faina, paskaičiuoja, aha, kavos savikaina 15 centų, tada aišku dar buvo litai, galima parduoti už virš lito ir tai jau tada buvo pakankamai didelė marža. Bet nesuvoki to kaštų tos dalies ir dar vat, visgi Lietuvoj, aš taip galvoju, mes pakankamai esam, nors galvojam, kad dramus ir lėti žmonės, bet nelabai su matematika pas daugelių žmonės versle, nes galvojam, kad viskas bus geriau negu bus. Mhm. Ir kaštus, nu, norim save galbūt kažkaip apgaut, kad viskas seksis gerai ir puikiai. Mhm. Na ir va taip atsitinka problemos ir bėdos. Taip. O kiek jūs, jeigu nepaslaptis, kiek jūs investavote savo verslą? Iš viso 1,5 milijono litų. Litų tais laikais. Tai buvo pakankamai dideli pinigai. Solidi suma, nes žvėrinę būtą nusipirkau 2006, Sakalų Liepyno gatvės kampo naujos statybos. Kaip dabar pamenu, kainavo 170 tūkstančių. Taip, kad būčiau galėjęs įsigyti vos ne 10 būtų už tą sumą, jeigu taip lygint su dabartiniu ekvivalentu. Taip. Aš prieš laidą pasiskaičiau, jūs savo verslą pradėjot, man atrodo, 2006 metais. Visi žino, arba daug kas žino, kad po poros metų smogė tą ekonominę krizę. Ar tai buvo pagrindinė priežastis, kodėl jums tie sunkumai iškilo ir viskas velniop nusirito? Aš pradėjau 2003, pradėjau, kaip ir sakiau, nuo kavinių kavos aparato, taip. O 2006 pridėjau ir kavinės. Lengviausia, aišku, būtų atsakyti, kad krizė, jinai taip pat paveikė, iš tikrųjų stipriai paveikė, nes bankai pakėlė palūkanas tom paskolom, kurias aš turėjau beveik iš visų stambiausių Lietuvoje veikiančių bankų, ir jos pakilo netikėtai per naktį, ir aš atsibudau vieną dalį, kaip dabar pamenu, mokėdavau 2,5 tūkstančio, gaunu sąskaitą virš 4 tūkstančių. Skambinu, klausiu, kodėl? Todėl, kad pasikeitė Viliboras, Liboras, ir mes kaip ir nepadidinom, bet
pakilo tarpbankinės palūkanos, o žmonėm nepakelsia. Ir tokios paramos, kaip dabar vyriausybės varsto, meta kelis milijardus, pagelbėt verslui, netgi asmenio bankroto nebuvo. Netgi nebuvo asmenio bankroto. Ir jeigu pamenat tų dienų laikraščius, tai buvo nemažai straipsnių apie verslininkus, kurie net laiko to krūvio, spaudimo, pasitraukė iš gyvenimo. Ir buvo, net kaip dabar pamenu, toksai straipsnis, Lietuva nusidažė verslininkų krauju. Nes verslai žlugo masiškai, labiausiai būtent tokie emociniai, kavinės, barai, restoranai. Ir taip pat statybų verslas, be jokios abejonės. O dabar, aišku, mano galva yra žymiai paprasčiau, lengviau galų gale, jeigu niekos nesigauna, gali pasiskelbti asmenį bankrotą ir gyventi toliau. O kai jo nebuvo 7-8 metais, ar ten tik tai radosi, bet kaip dabar pamenu, žmonės važiuodavo į Latviją, pradėjo važiuoti asmenį bankrotą skelbti į Jungtinę karalystę, nu tai atrodė, kad viskas gyvenimo pabaiga, nes tai. Gyvensi visą laiką skolose ir jokios prasmės nei dirbti, nei gyventi, ir aš nemačiau, nes viską versui sužlugus, bankrutavus, aš dar likau, kadangi buvau laidavęs asmeniškai, dar turėjau virš 300 tūkstančių litų skolų. Tai irgi pakankamai solidi buvo suma. Taip. Pradžia istorijos tokia ir įkvėpinti iš pradžių, o paskui smogė į paširdžius. Kaip ten toliau buvo, viskas paklausysim po pertraukos. Likit su mumis. Puikūs pralaimėjimai. Tęsiame laidą, čia puikus pralaimėjimai, aš Gintaras Gimžauskas, šį kartą kalbinu Tomą Kriščiūną, verslininką ir knygos autorių, knyga apie jo patirtis versle ir su Saudo Arabijos princu. Pirmoje laidos dalyje pašnekėjom apie Tomo ėjimą į verslą, kuris iš pradžių atrodė lyg ir sėkmingas, nes gana neblogai važiavo ir daug investicijų buvo, tais laikais litais dar daugiau nei milijonas investuota, bet pasikeitus aplinkybėms, krizė ir kiti turbūt dalykai, viskas velnio pradėjo važiuoti ir galiausiai gavosi taip, kad bankai pareikalavo savo dalies, ar ne, pinigų nebuvo iš ko atiduoti, teko mautis paskutinės kelnes, viską atiduoti ir ką, į gatvę išeiti? Galų gale istorijos taip, aš tapau benamis, atsidūriau gatvį, nes būta, tą apie kurį minėjau jums Žvėryne, aš jį buvau nusipirkęs iš savo pinigų, jokių paskolų neturėjau. Bet taip man pasirodė, kad taip aš pasiskaičiavau, klaidingai pasiskaičiavau. Ir tuo metu gelbėjosi kas kaip išmanė. Ir dėja, bet krizės metu taip nutinka. Ir nieko blogo nesakant apie bankus, bet taip yra. Ir man buvo vienas pažįstamas šveicaras, kurio įmonės aparatus aš atstovavau. Jis man per distributorių susirinkimą pasakė, bet aišku, tų kliūčių nematai, kai labai nori, ir čia yra didelė bėda, tu matai tik tai teigiamą, kas tavęs laukia, įsivaizduoji, kad viskas bus gerai, jokių kliūčių nebus, o jeigu bus, lengvai jas peršoksiu ir įveiksiu, bet realus gyvenimas ypač versle kitoks. Ir jis tada mums sakė, kad vyrai, bankai yra puikūs draugai, jums lankstosi, spaudžia ranką, kviečia kavai, arbatai, kol yra geri laikai, kai bus blogi laikai, jūsų niekas nepažinos. Lygiai taip ir man atsitiko. Ir jie padaro dar tokį dalyką, sukeičia žmonės, kad su tuo vadybininku, kurio bendravai iki tol, nebūtų asmeninio kažkokio tai emocinio ryšio. Ir viskas, kada gražinsi pinigus. Gražink pinigus, pakėlėm palūkanas, nieko nežinom, nieko negirdim. Ir aš negaliu jų kaltinti, nes bankai juk ne savo pinigais disponuoja, o disponuoja taip pat skolintais rinkose pinigais. Ir nieko nepadarysi, pasiskolinai reikia gražinti. Ir jie turi savo reikalavimus, savo iššūkius iš savo akcininkų, iš savo indėlininkų ir taip nutinka. Taip, kad lieki vienas su didelėm problemom, didžiulis spaudimas ir tie visi laimėjimai, kuriuos aš galvau, kad jie laimėjimai, kad aš susitariau su
vienu prekybos centru, su kitu prekybos centru, su G9 tada buvo, su Panorama, Akropolis, man atrodė, su kavos vienais iš geriausių gamintojų Italijai, Zagafredo, Zanetti, su ledų gamybos ingredientais, su įranga. Man atrodė, aš skinu tuos laimėjimus pergalės vieną po kitos, bet pasirodė, kad jie visi vedė mane į didelį smūgį, į didelį pralaimėjimą. Ir finale visas tas, kai susikaupė, skolos, krizė, žmonės buvo skatinami neikit į kavinės, neškite savo maistą, bet svarbiausia, jeigu sąžiningai, išryškino mano visas padarytas klaidas. Ir geri ar stiprus verslai, jie atlaikė ir tą krizę, ir šitą atlaikys daugumą. Ir nors ir patinka ar nepatinka politika, bet greičiausiai aš ir sutikčiau irgi su mintim, kuri dabar pasklydo po Lietuvą, kad toks ten ir verslas, jeigu neatsilaiko net vieną mėnesį. Vis tiek tai yra, parodo, ar tu teisingam keli, ar neteisingam keli, ir krizė iš tikrųjų išryškina tas padarytas klaidas, kurios dažniausiai būna per daug investavai, per daug brangį įrangą nusipirkai, tikėjai per didelių pajamų, neįvertinai, kad kaštai bus, neįvertinai visokių kitokių darbo sutarčių specifikos, atleidimų specifikos, samdos specifikos, kontroliuojančių institucijų specifikos. Pamatai visas klaidas, kurias esi padaręs. Mhm. Apibendrinant jūsų tą padėtį, žlugus, bankrutavus verslui, jūs atidavėte savo paskutinės kelnes būtą viską, jūs vis tiek dar likot skolingas nemenką sumą. Kur jūs gyvenot? Persikrausčiau atgal pas tėvus. Iš Vilniaus persikrausčiau, kaip teko atiduoti už skolas bankui butą Žvėryne, persikrausčiau atgal pas tėvus į Kauną. Mhm. Kaip jūs jautėtės emociškai? Koks tai yra pojūtis, kada tu atrodo sukūrė kažką ir po to iš to nieko nelieka ir apskritai nieko nelieka, kas per gyvenimą buvo sukaupta? Jo, aš jau buvau subrendęs vyras, iš tikrųjų, 38 metai man, tai ne taip, kad 18-17 gali pažaisti, mesti vėl pradėti. Jaučiausi klaikiai, jaučiausi didžiuliai depresijoje ir esu ir knygoje aprašęs, kad dar didelė problema yra mūsų vyriškas ego. Tai laimė, kai jisai veda mus pirmin, siekti pergalių, ir didelė katastrofa, kai mes patiriam pralaimėjimus, nes mes nuo mažens mokame būti stiprus, neverkt, viskas susitvarkys, ir tas ego tada dar labiau užspaudžia į kampą, ir kaip sakot, kaip jaučiausi, tai jautiesi, jauti gėdą, jauti, kad pralaimėjai, jauti, kad kaip čia toksai buvai kavos magnatas, kavinių eilė, ateidavo draugai, pažįstami, kavą pardavinėjo po visą Lietuvą ir dideliems tinklams. Ir netgi kol tai nutinka, tu jau suvoki, kad nutiks, nes, nu, matai jau skaičius, nebėra pinigų, užblokuotos sąskaitos suvoki, ir plus baimė įsijungia, nes tu nežinai, kas nutiks, ir įsivaizduoji tą paskutinę dieną, vat, kai teks išeiti iš būto, paduot kažkam tai raktus antstoliui, ir galvoji, nu, aš to neatlaikysiu. Aš neišgyvensiu ir gal man geriau net negyvent. Nes atsidursiu gatvėje ir niekas mane su tokia CV, su tokiom charakteristikom, aš būsiu niekam nereikalingas. Ir taip ir jautiesi, kad papuolė į kampą. O kaip taisyklė, tų smūgių tik daugėja. Jau atrodo, viskas toliau nėra kur. Praradai verslą, likai su skolom, praradai būtą, bet tie smūgiai jie nesibaigia. Dar kažkas tai atsiunčia į teismą padoda, dar ateina kažkoks tai patikrinimas iš kontroliuojančių institucijų. Ir jau jautiesi visiškai kamputį, nu, visiškai jūs pausas nėra, neturi kur dingti. Gerai, kad yra bent kažkokių artimų žmonių, kurie palaiko už rankos gal. Tai dažniausiai tai tėvai, patys artimieji, nes dėja, bet taisyklė tokia, ir dabar aš parašęs knygą, sulaukiu daug laiškų iš žmonių,
pasirodo nemažai tokių yra, išvažiavę gyventi bankrutavę, išvažiavę gyventi į Angliją, į Norvegiją, dirba vairuotojais ar sunkvežimių vairuotojais, praėję tuos sunkumus, bet kaip taisyklė labai, dėja, bet labai nedaug porų tik atlaiko tą ir tą suprantama, nes dažniausiai skęsti vienas visgi. Ir jums taip nutiko. Ir man taip nutiko, lieka artimiausi žmonės tėvai, o tėvai, nu ką jie gali padėti? Mano tėvam po tėvas inžinierius, mama gydytoja. Tik tai emociškai palaikyti. Tik tai emociškai. Gerai, padarykim dar vieną pertrauką, o po jos kviečiu grįžti ir toliau klausyti pokalbį su Tomu Kriščiūnu. Likit su mumis. Puikūs pralaimėjimai. Tęsime laidą, aš Gintaras Gimžauskas ir šį kartą puikių pralaimėjimų studijoje vieši Tomas Kriščiūnas, verslininkas ir knygos 500 dienų su Saudo Arabijos princu autorius. Knyga yra apie jo patyrimus versle ir ne tik. Antrą laidos dalį užbaigiam tokia labai jau minorinė nata, kai viskas žlunga, lieki be nieko, net ir be antrosios pusės, kuri matyt numoja ranką į šitą nelaimėlį, kuris verslo net neišlaikė. Aš noriu paklausti, o kas padėjo nepalūžti iki galo, nes jūs užsiminėt apie tą mintį, kad gal čia ir gyventi neverta tada tokiam aplinkybėm, bet jūs kažkaip sugebėjote atsistoti. Aš nenoriu dramatizuoti, bet iš tikrųjų tokias mintis svaršiau tiesiog praktiškai, nes aš jokios prasmės nemačiau, nes gyvent likusį gyvenimą tik atmokėti skolas, tai nu kokia prasmė, ir aš nemaniau, kad aš sugebėsiu tokios kupros atsikratyti skolų. Nutiko du dalykai, tokie visiškai kaip ir netikėti, o gal ir iš mano vaikystės sugrįžo. Aš jau visiškai būdamas depresijoje, ir kas nutinka dar, du variantai, arba žmonės žudosi, arba pradeda vartoti alkoholį nesaikingai, kad atsijungt, nieko nemastyt, krist, kad nors kiek negalvotum, galėtum palisėti. Va, ir man lygiai tokios pačios dvi mintis užpolė, ir aš irgi sėdėjau vieną vakarą ir ieškojau kažkos tai muzikos ar ką su savo viskeliu ir cigaretę rankose, ir užklydau ant radijos, ir per radiją vyrai liūdijo, ir aš suklausau, kad taip kaip apie mano gyvenimą, kurie bankrutavę, kurie žlugė, iš namų iškrytė ir dar žymiai blogiau, visokie ten narkomanai, pijokai, žmogžudžiai. Ir pasirodo buvo per Marijos radiją laida, kurioje vat, būtent vyrai liūdijo, kad įmanoma prisikelti, įmanoma gyventi toliau, ir baigiantis pakvietė maldai. Ir aš taip po truputį pradėjau, galvoju, nu ką, aš daugiau neturiu ką prarasti, pabandysiu ir aš. Ir kitas dalykas, ir tas verslas jisai taip nepaleidžia, kad, nu, žinot, kaip išeini, išjungi mygtuką ir arba parašiai prašymą, nori išeiti iš darbo ir išėjai. Ir, va taip, aš visą laiką ir tasiausi jau iki tos pabaigos, dar neši, ką ten turi, dar ten užstatai, dar bandai pasiskolinti. Ir žiūrėjau filmą su Tomu Hanksu, Forrestas Gampas. Ir fantastiškas filmas, yra ryšys su Lietuva, nes Robertas Zemeckis kilęs iš Lietuvos filmų režisierius. Ir vienoje vietoje Forrestas Gampas pasakoja savo tas garsiasias frazes, ir vienoje vietoje jis sako, man mano mama sakydavo, kad negali pradėti naują, nenutraukęs seną. Ir aš taip galvoju, opa, man va taip ir reikia padaryti. Man reikia pagaliau nutraukti virkštelę su tuo verslu vadinamu, kuris tik tai traukia mane žemyn ir nu, pabaiga tada aiški. Ir aš tada kartu vat, su tą mintim, su malda pradėjau keisti įpročius, mečiau rūkyt, atsikračiau alkoholio. Vėl išblaivėjau, vėl grįžau toks, koks aš buvau anksčiau prieš pradėdamas verslą. Nusprendžiau, kad aš gyvensiu
pasikviečiau savo vadybininkės, sakau, jūs merginos, jeigu galit kažkaip tai traukit iki galo, aš negaliu, nes aš jau neturiu net už ką gyventi, nei cento nebelikę, aš eisiu ieško darbo. Tai va čia buvo lūžis. Va čia buvo lūžis ir aš taip dabar, kaip galvoju, tai buvo pirmiausia blogų įpročių atsikratymas. Ir kai nutiko tas lūžis, aš pradėjau ieškoti darbo, radau darbo pasiūlymą ir nuėjau pas draugą paprašyti rekomendacijos, nes ten buvo užsieniečiai olandai ir jiems reikėjo, jie prašė mane, kad pateikčiau rekomendaciją. Mhm. Čia girdžiu, prasideda naujas etapas gyvenimo. Taip. Prieš kalbant apie jį, noriu dar paklausti, kokios pagrindinės tos pamokos, kurias išsinešėt iš visos tos nesėkmingos istorijos? Ko išmokė jūsų? Geras klausimas, daugybė. Daugybė, begalė pamokų. Aš jas visas ir sudėjau į knygą ir norėjau būtent, kad pasidalinsiu žmonėm. Nes pokytis, tai jisai nėra tik tai, kad padaryt pokytį. Kartais geriau jo ir nedaryt, ką mes dažnai pamirštam. Tai čia irgi viena iš pamokų. Nes aš toksai, mes ką girdim dažnai, viešoje erdvėje ir paskaitom, kad lietuviai neverslus, kad mums kažkokio tai reikia papildomo verslumo, kad sek savo svajonę, bet aš visą laiką dabar žmonėm, vat, kai paprašo kažkas tai patart, pakonsultuot, padėt, aš visada sakau, o tu su tą mintim pagyvenk, vieną dieną pagyvenk, kad ir valandą pagyvenk, ar tu, vat, pavyzdžiui, įsivaizduoji save kavinės savininku, pagyvenk savaitę su tą mintim, pabandyk padirbėti, įsidarbink, pavyzdžiui, barmenų ir padirbė kavinį ir pasižiūrėk, ar tau patiks ta mintis. Ir tai gavau pamokų, kurios priveda prie žlugimo. Ir aš taip manau, kad ir daugybė ir dabar žmonių, matau, pražingsniuoju. Bet tai yra kas? Nemokėjimas pasiskaičiuoti, per daug optimistinis scenarijus? Aš manau, nemokėjimas matematika, dabar matematikos egzaminą visi sekam, mano dukra vyriausiai irgi tuoj laikys. Matematikos egzaminas rodo, kad prastai pas mūsų matematika ir gebėjimų pasiskaičiuoti. Mes dažniausiai, matyt, norim daryti. Ir tai yra jauno verslo, aš taip galvoju. Pavyzdžiui, tam pačiam Bahreine, žinokit, aš buvau nustebęs, nes žmonės yra ketvirtos kartos, kaip mes įsivaizduojam, arabai, jie ketvirtos kartos verslininkai. Pas juos, kai britai suteikė jiems šiokią tokią savivaldą, jų pirmieji verslininkai pas juos, kurie steigė įmonės, ne taip, kad turgui kažkur tai sukė, pardavinėjo brangakmenis ar ką, pirmieji verslininkai atsirado apie 30-osius metus, panašiai kaip mūsų tarpukario Lietuvoj. Ir nuo to tęsis, iš kartos į kartą buvo perdedama, tai vat bahriniečiai, saudo arabai, jie ketvirtoji karta, vat aš susitinku jau, kurie perėmė savo. Aš pasakyt, pas mus tradicijos per menkus. Aš nebejoju tam. Mesgi tie, kurie pradėjo apie 2000-osius, visi savo moksliai. Visi savo moksliai ir daugiausia turbūt norėjom įrodyti, kad mes galim kažką tai padaryti, nuveikti. Vieni padarė, kurie galbūt galėjo geriau pasiskaičiuot, o kiti mes, aš manau, daugybė tokių žmonių. Ir vat šitą aš matau, pavyzdžiui, irgi toj garsioj palyginimui su Estijoje, aš irgi dirbu Estijoje 4 metus, ir mano galva Lietuvoje mes dar labai tokia emociški pas mus forma vis dar laimi prieš turinį. Labiau mėgstam, kaip atrodo, kaip kalba, o ne tai, kokie planai, kokie ilgalaikė vizija. Ir galvoju, vat šitoj vietoj, žinoma, ir sąlygos buvo, dabar aš tiek ir nepasiskolinčiau. Bankai nebeskolinau tiek pinigų. Visi atsargiau žiūri. Tai irgi pamoka, taip, kurią išmoko ir bankai. Prieš užbaigiant tą etapą jau visai, labai noriu dar vieną klausimą užduoti. Įdomi detalė. Jūsų LinkedIn paskyroje nėra nieko paminėta apie jūsų tą verslą, kad jūs buvot verslo savininkas ir turėjot tą verslą. Kodėl? Jums nemalonu tą kažkaip? Šiaip tai yra, tik tai man atrodo be pavadinimo, nes įmonė uždaryta ir viskas, bet šiaip tai yra, kad aš buvau Zegafredo Zanetti atstovas, o man buvo ilgai nemalonu. Tai geras klausimas, man ilgai buvo nemalonu
ir aš apie tai nenorėjau nei kalbėti, nei pasakoti. Ir būtent tas išvykimas į Saudo Arabiją ir Bahreiną man suteikė tokį kažkokį tai atstumą nuo to savo problemos, nuo to smūgio, nuo to pralaimėjimo. Nes aš taip gėdėjausi, galvoju, nu, vienas dalykas, nemaniau, kad kažkam tai įdomu, o kitas dalykas, taip, man kaip ir minėjo apie vyrišką ego, man buvo gėda, nu, kaip dabar ir įmonės vadovas, ir ten. Ir, bet kai pradėjau rašyti, pasirodė, kad kaip tik žmonės įvertino tą. Ir didžiausias tai turbūt laimėjimas yra, kad šiai dienai gaunu laiškų, kad ta istorija, knyga, paprastai papasakota. Kitiem yra kitiem suteikia viltį. Ne, taip. Ir netgi gaunu, kad ačiū už suteiktą viltį, ar dėkui už nepadarytą klaidą. Net prieš pat COVID gavau, pavyzdžiui, irgi klausimą dėl kavinės, ar norim daryti restoraną. Nelįskit jūs į tas kavinės, į tos restoranus. Gavau iš žmonių padėką, kad gerai, kad susilaikėm, nepadarėm. Supratau. Gerai, padarom dar vieną paskutinį jau pertrauką. Po jos užbaigsime pokalbį su šios laidos svečiu Tomu Kriščiūnu. Likit su mumis. Puikūs pralaimėjimai. Sveiki sugrįžę, tęsime laidą, tai jau yra paskutinioji laidos dalis ir priminsiu, kad šį kartą studijoje vieši Tomas Kriščiūnas, verslininkas ir knygos 500 dienų su Saudo Arabijos princu autorius. Netrukus išsiaiškinsim, kaip Tomas atsidūrė Saudo Arabijoje. Po visų savo nesėkmingų verslo bandymų Lietuvoje jis galiausiai nutarė imti samdomo vėl darbo, įsidarbino Estijos kompanijoje, ten dirbdamas susipažino su žmogumi iš Saudo Arabijos. Taip. Kažkur konferencijoje bevažinėjant, ar ne? Taip, jūs taip. Kurį laiką palaikėt ryšį su to žmogum, tai šiandien tai ten, ir po to, jeigu gerai prisimenu, Estai savo verslą pardavė, ar ne? Ir taip. Tuo pat maždaug metu jūs gavot pasiūlymą iš to žmogaus iš Saudo Arabijos atvykti pas jį, dirbti vadovų vienos bendrovės ir tuo metu jums suėjo kažkaip galai, kad tai yra vienas iš Saudo Arabijos princų. Suėjo vėliau, kai aš jau nuvažiavau dirbti. Kad istorija būtų, aišku, gal būtų dar puikesnė, jeigu aš būčiau ir atsigavęs finansiškai Saudo Arabijoje, bet aš išvažiavau jau visiškai išmokėjęs visas skolas, sukūrė šeimą, 3 vaikų tėtis. Ir jums darbas Estijoje pasisekė visai, ar ne? Aš dirbau 3 šalyse, Lietuvoje, Latvijoje, Estijoje. Tai Estijoje dar irgi ten buvo savų pralaimėjimų, kurie tapo laimėjimais, nes ten man iš tikrųjų buvo net sunkiau pateisybėj dirbti negu Saudo Arabijoje. Kadangi Estai turi tokią nuomonę, patinka ar nepatinka, kad jie Baltijos šalyse toliausiai pažengė, kas tarp kitko teisybė. Ir kaip čia toks Tomas iš labiau atsilikusios Lietuvos atvažiuoja ir vadovaus tokiem toli pažengusiam mestam. Tai jie iš aukšto žiūri į Lietuvą. Jie suringė man tokį, kaip sakyt, mūšį. Finalė iš nedidelį įmonę buvo 15 žmonių. Finalė pradėjom 15 savaitę, užbaigėm 4. Tai per kelis mėnesius aš pakeičiau visą komandą ir tapom puikus draugai. Žmonės visur panašus. Ir kai vyksta pokytis, tai tos visos priešpriešos dažniausiai jos pasibaigia nekom. Vis tiek yra akcininkai, įmonės savininkai ir kas čia būtų, jeigu jie negalėtų vykdyti savo politikos. Tai aš Estų įmonėj išdirbau beveik 10 metų. Iš pradžio vadovau tik Lietuvos įmonėj 5 metus, po to Rainas akcininkas mūsų patikėjo manestė 4 metai ir dar po to finale Latvija pridėjo dar kelis metus. Ir tą pardavimą irgi per pažintis, per užkalbinimus, ar angliškai small talk, aš susipažinau su didžiausios amerikiečių bendrovės prezidentu Europai. Vienoje iš konferencijų ir po 5 metų, vat kada išsiverčia ta atsitiktinė arba netikėta pažintis į rezultatą,
paskambino, pasiūlė nupirkti įmonę. O su Salmanu iš Saudo Arabijos aš susipažinau keli metai dar po tos konferencijos Amerikoje. Žodžiu, jūs išeidamas iš to Estijos verslo gavot išmoką kažkokią matyt, kuri ir padėjo išsimokėti skolas. Aš dirbau ir visą gyvenimą dirbau ir dabar jau atsiranda prašymų ir pamokai, dirbu pardavimuose. Ir aš visada norėjau susitart dėl premijų ir kad galbūt ne tiek pagrindinis atlyginimas, bet galėčiau gauti premijas dėl gerų darbo rezultato. Tas ir padėjo, ar ne? Tas man ir padėjo, aš dirbau labai stipriai, atkakliai, nuo ryto iki vakaro. Gerai, tas jums padėjo. O Saudo Arabijos princas, kaip jis čia atsirado? Jis atsirado vienoje konferencijoje Amerikoje, mes, aš norėjau pradėti dėkti elektroninį archyvą, nes mes tik tai popierinį archyvą darėm ir aš taip kažkur taip pasąmoningai ieškau, kas man galėtų padėti. Ir mes susitikom konferencijoje, matau, kad ne europietiškos išvaizdos, bet Amerikoje ten mažai ką jaudina, kokios tu išvaizdos esi, bet jis kažkaip vienas atokiau stovėjo. Paprastai apsirengęs europietiškai švarkas, kelnes, toksai nedidukas, smulkus. Aš priejau prie jo, išgėrėm kavos konferencijose, labai nesudėtinga pradėti, jeigu nori pokalbį su žmogum. Ir iš karto mane pritrenkė, bamt, angliškai kalba kaip gimtaja kalba. Aš neblogai kalbu, bet matau, kad žmogus kalba kaip gimtaja, galvoju nieko savo. Ir čia buvo 2013 ir pasakė, kad jis iš Saudo Arabijos. Tai dabar va čia paskutinius porą metų apie Saudo Arabiją girdim daugiau, kai jaunasis princas, Crown princas atėjo, perima valdžią iš karaliaus Salmano bin Abdulazizo. Tai kaip jį vadina Saudai MBS, Mohammed bin Salman. Tai pradėjom daugiau girdėti apie jo permainas, moterim leido važiuoti, moterim dirbti leido. Taip. O tas princas, su kuriuo susipažinot, ar ne, vienas iš pusbrolių, jų didžiulė giminė, ne, yra, jūs priėmėt jo pasiūlymą ir jūs nuvažiavot? Ne iš karto. Ne iš karto? Ne iš karto. Kad būtų aišku, tai žmogus, su kuriuo aš susipažinau, Salmanas Al-Suderi, yra artimas giminaitis Mohamedo bin Salmano, nes jo močiutė yra viena iš karaliaus, pirmojo Saudo Arabijos karaliaus Abdulazizo žmonų. Ir kaip rašo ir kaip jis pasako, tai viena iš mylimiausių ir ten toks yra Al-Suderi septintukas. Tai gaunasi, kad nu, kaip ir karaliaus teta. Tai čia o mūsų valdybos pirmininkas daktaras Salmanas Al-Suderi, tai gaunasi tiesioginis pusbrolis su karalium, nes ten tų pusbrolių gali kelios eilės nusiristi. Tai tiesioginis yra oficialus, yra dokumentas, kaip turi oficialų princo statusą. Va, ir ta pažintis prasidėjo ir po to 15 metais susitiko mes Dubajaus konferencijoje. Jau tada aš pamačiau, kad jis ir su palyda, ir apsirengęs su taubu, su arabiškais vyriškais rūbais. Ir galvoju, nieko savo, toks buvo visai draugelis, kavą gėrėm, o čia vaikšto su palyda Dubajui. Nes tose kraštuose jiems ir įstatymiškai turi dėvėti tradicinius rūbus. Ir tada jisai, kokie planai, sakau, vat, radau pirkėją, marką, pažįsti marką, tai pažįstu, mes jiem parduodam įmonę, ką toliau veiksi. Sakau, nežinau, žiūrėsiu, sakau, gal nori Saudo Arabiją. Aš taip pagalvoju, Saudo Arabija, man atrodė, Marsas arčiau negu Saudo Arabija, galvoju. Nei čia važiuosiu, nei čia rimtai kviečia. Ir po to, kai pardavėm įmonę, metus laiko dar aš dirbau su amerikiečiais, padėjau integruoti į jų tinklą. Ir ten dar vienas toks nedidelis smūgis buvo, gavom tokį naują vadovą iš Suomijos, kuris atsisveikino su visais Baltijos ir Skandinavijos šalių vadovais, norėjo vienas visą tinklą valdyti. Ir kaip tik aš Salmanui parašiau žinutę pasveikindamas su kažkokia tai švente. Ir jis parašė, ką veiki. Parašiau nieko, viskas jau dabar tikrai laisvas. Ir kaip tik sako, mes nusipirkom įmonę Bahreine.
tai gal nori Bahreiną. Nes Bahreinas ir Saudo Arabija, tai nu, didžiuliai skirtumai. Skiriasi demokratijom, laisvėm, matyt pagalvojo, kad gal man ten bus ramiau ir drąsiau, bet vis tiek man iš Lietuvos tai atrodė labai tolimas ir svetimas pasaulis. Mhm. Kadangi laikas jau visai spaudžia, liko keletas, keliolika sekundžių, šituo istoriją noriu ir pabaigti, nes tai yra kaip ir graži, gera pabaiga. Tomas per keletą etapų praėjo ir jam pasidarė jau lengva turbūt gana priiminėti sprendimus, kada gauni vieną kitą pasiūlymą ir nebelieka tos praeities kupros. Tik aš noriu paprašyti labai labai trumpo, keliais žodžiais patarimo žmonėm, kurie susiduria su sunkumu. Ką patartumėt? Visų pirma, tai tikrai išeitis visada yra, bet savaime niekas nepasidaro ir tie, kurie nori žmogų tokį paguosti, tai ką aš patyriau, tai neguoskit jokių būdų, kad viskas susitvarkys ir savaime praeis. Tai geriausiai tokiam žmogui padėti kažkais realiais darbais, ar padėti persikraustyti, ar darbą pasiūlyti, ar kur gyventi, nes labai mane erzindavo, kai susitinki, nuvildavo ir žmogus sako, nepergyvenk, viskas susitvarkys ir aš jau žinau, kad man iš visų pusių mane smūgiuoja ir galvoju, nieko tu nesupranti, niekas man nesusitvarkys. Taip kad, o tiem, kurie galvoja, kurie papuolė į bėdą, tai tikrai išeitis visada yra. Visada yra, vienokia ar kitokia. Ir svarbiausia, tęsti gyvenimą. Gyvenimas tęsiasi ir jisai tik vienintelis. Gerai žinoti, kad tai išeitis visada yra. Ačiū Tomai, kad užsukot į studiją ir papasakot. Ačiū švietimą. Ačiū visiems, kas klausė ir žiūrėjo. Priminsiu, kad čia buvo laida Puikus pralaimėjimai ir šį kartą joje viešėjo Tomas Kriščiūnas, verslininkas ir knygos 500 dienų su Saudo Arabijos princu autorius, kuris papasakoja apie tai, ką šiandien mes šiek tiek kalbėjom, apie jo praeitį verslę ir apie jo patirtis Saudo Arabijoje ir Bahreine. Na, o aš Gintaras Gimžauskas noriu su jumis atsisveikinti iki kito karto ir priminsiu tik, kad šią laidą galite rasti Žinių radio archyve bei YouTube ir Spotify platformose. Likit sveiki. Puikūs pralaimėjimai.